Labą dieną. Norėjau pasiteirauti. Prašom. Kai atrodytų darbų apstu kaip niekada, akis ima ir nuveja nuo kompiuterio. Arba nuo vairo, arba nuo knygų, nuo visur, kur jos reikalingiausios. Dažniausia ateina, aišku, žmonės, kurie ištisą dieną dirba prie kompiuterių. Sėdi 80 valandų, įsistebeilyje į kompiuterio ekraną, dirba dar kenksmingam apšvietime, tai halogeniniai dienos lempos, ir skundžiasi, kad smėlio pripiltos akys, perštė, šaroja, bijo šviesos, džiūsta. Jeigu ir nereikia stiprumo, kaip aš sakau, korekcijos, vis tiek dirbant su kompiuteriu, galima pasigaminti akinukus apsauginius su antirefleksinė danga, kad apsaugotų dar 50% nuo kompiuterio ekrano atšvaitų. Galim pasiūlyti jums lęšius su visom dangom, jeigu ir prie kompiuterio jums yra aktualu, jeigu vairavimui, specialiai vairavimo lęšius. Sausumo atveju, tai pirmiausia, siūlau pradėti ne nuo stiprių medikamentų, antibiotikų, kortikosteroidų, o naudoti tiesiog homeopatinius vaistelius. Yra labai geros drėkinimui ašaros, kadangi visą laiką žmogus dirbdamas pamiršta, kad reikia mirksėti, nes jisai žiūri į ekraną iš tam tikro atstumo visą laiką ten, tas kelias valandas, ir pamiršta mirksėti. O kai jis nemirksi, akis nedrėkinama. Gali įsivystyti ir uždegimai, gali įsivystyti paskui ir žaizdelės akise. Nu, reikia mirksėti būtinai, ir jeigu jau taip sutverta, tai akis turi visą laiką būti drėkinama. Optikoje vizija galima įsirinkti ne tik tinkamus akinius, bet ir kontaktinius lęšius. Dar kitus lęšius turim silikoninius. Silikonas yra labai pralaidi medžiaga deguoniui, todėl akytė labai gerai kvėpuoja ir gamintojas netgi rekomenduoja ir leidžia su tais pačiais lęšiais būti 30 dienų nepertraukiamų režimu. Tai jūs, kai esate jau nešiotoje kontaktinių lęšių, galit vieną pirmą mėnesio dieną įsidėti tuos lęšiukus ir paskutinę dieną mėnesio išsiimti. Jeigu būtų labai aktualu, jums akiniai nuo saulės. Kontaktiniai lęšiukai neapsaugo nuo saulės visiškai? Kontaktiniai lęšiai apsaugo pačią rageną, dalį ragenos. Bet visa kita akies dalis yra neapsaugota, todėl jums reikėtų, kad lęšis pilnumoje dengtų visą akį. Saulės akinių optika vizija dabar gavo naują kolekciją, bet čia verta užsukti ne tik dėl jos. Visų akinių rėmeliams taikomos iki 50% nuolaidos, o mineralinius lėšius galima įsigyti tik už 18 litų. Perkantiems akinius regėjimas tikrinamas nemokamai, pensininkams viskas 20% pigiau.